Laba, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiandien yra sausio paskutinė diena ir mes dabar rinksimės kosmetikos stalčių meilės mėnesiui. Tai dabar tikiuosi ryškaus lūpdažio. Toks turėtų būti momentas. Ir irgi man šitą reikės susitvarkyti, nes šį vakarą mane kažkur planuoja vestis. Sakė, Chinatown, kažkokių bandelių, kažką tais. Tai taupiau pilvuką. Tikiuosi skanu bus. Instagram'e pasidalinsiu. Tai jo, kai šitas video išėjęs, ne šiandien šeštadienį iš anksto, iš vakaro filmuoju, Instagramo stories vis dar turėtų būti available. Tai jo, ten galėsite pamatyti, ar skanios bandelės buvo. Ir apskritai išėjom, nes aš taip jaučiu, kad dabar jau 4:30 ir mes taip tinkstam. Bet kokiu atveju. Taip, mano praėjęs stalčių, žinokit, buvo labai smagu. Tikrai nemažai ką naudojau, kai kurių dalykų gal kiek mažiau naudojau, kaip man, pavyzdžiui, buvo pakankamai keista, kad savo S-Pore, šitą auksinį, kur visą laiką vidinio akies kamputį, paprastai daugiau naudojau labai nedaug, bet matai dėl to, kad šitoje paletėje mano mėnesio, yra tos šviesios ir blizgios spalvos, tai aš tiesiog naudojau ją iš čia. Ir kalbant apie mėnesio paletę, nežinau, kiek ir matysis ir panašiai, bet aš, žinokit, jaučiau, taip labai giliai jaučiau, kad šitą spalvą aš jau būčiau, turėjau atsimušti dugną. Aš jaučiu, kad jinai yra labai netoli ir man kaip ir gaila, kad nepasiekiau, nes tai juokas juokais, bet neskaitant tų šešėlių, kur turiu po vieną magnetinį paletį, tai būtų pirmas šešėlis paletėje su skyle. Nes visą kitą pas mane yra pernelyg nauja. Tai va. Tai man vis dar labai patinka šitą paletą. Su malonumu ją dažiausi. Ir kas čia dar tokio įdomesnio buvo? Žinokit, tas highlighteris, nesiderėjo man šitam sausio mėnesį, tai kartais ant šešėlių, ant akių aš jį naudojau. Bet kaip ką į highlighterį, aš tikrųjų nemažai naudojau šitą savo vienspalvį. Ir vėlgi, šešėliai yra užsispyrę, jų taip paprastai nesubaigsi, bet jo, šitą irgi porą kartų naudojau tiek kaip šešėlius, tiek kaip highlighterį. Taip, suveikia, galima sakyti. Ir kas dar, manau? Ir dar toksai, tai kad šito savo Dasik paletės, kuri pas mane yra Almond Vanilla, šį mėnesį labai naudoju šitas dvi spalvas ir jos atrodė tikrai labai natūraliai ir man patiko. Ir matėsi ir taip labai švelniai buvo ir iš viso šitą gaudavosi, kad netgi periški kartais, kai užsidėdavau ant viršaus. O šitą geltoną tai man visiškai neįtama. Tai aš manau, šita spalva yra tai, ko aš niekada nesunaudosiu. Ir jo, dabar net nežinau, kaip čia matysis. Iš to šono profilio tie burbuliukai ir jų sunaudojimas ir panašiai, bet jo, iš tikrųjų manau, kad labai neblogą pažangą padariau su šitą paletę šį mėnesį. Tai štai. Ir dar, kažkurį čia video filmuodama jau sakiau, kad šitas Ingos, kai buvau įsidėjus, kad glosa, jisai nėra glosas, čia irgi yra lip tintas, tai mėnesį leidau be blizgio, turėjau tiesiog 2 tintas. Bet nieko, aš nepykstu, man patinka šitie produktai. Iš jų tik ties galiu pasakyti, kad šitas yra žymiai lengvesnis ir kai šitas Ingos seną formulę, nes šitų jau nebegamina, būdavo tai, kad gali vieną ant kitos sluoksnio dėtis ir jis panašiai vienodai atrodo, o šitas dedant iš naujo intensyvės spalvą ir darosi vis tamsesnis ir ryškesnis. Tai va. Toksai skirtumas tarp jų. Ir iki mes ištrauksime naują stalčių, yra 2 pokyčiai, kuriuos aš turiu pasakyti savo ChatGPT, kad nesusitartumėm. Tai vienas iš jų yra tai, kad ate mano Pat McGrath lūpdažiai, nes aš ir taip mėginau jį ten taisyti. Ir iš viso taisymo aš tik tais tą plasmasinę tubelę vis labiau ir labiau laužiau ir jo ten dėja. Tai štai turiu savo ChatGPT telefoną atsidarius ir pirmas, ką man reikia padaryti, tai pasakyti, kad delete pet
McGrath lipstick from January list because it's broken and I don't have it anymore. Ir kadangi ChatGPT yra durnas ant tiek, turi dar specifiškai pasakyti remove it from any future shuffle. Tai va, tai yra pirmas dalykas. Ir antras dalykas, kol jisai čia virškina, ką aš jam pasakiau dabar, kad buvau Stratforde ir šiaip išpardavimai, sausis, visą kitą, nuklydau į Kiko. Ir kaip sakiau, šį mėnesį vieni iš tų produktai, ką aš noriu daugiau išmėginti, yra lūpų pieštukai. Tai Kiko serija Juicy Fizz. Štai tokis įpakavimas. Radau štai tokį lūpų pieštuką, kurį, na, sekantis dalis yra tai, kad reikia ChatGPT, kad įsitraukti sąrašą. Ir jisai jau yra toksai daugiau vyšninis, ne vyšninis, kaip pasakyti, nu tokia šalto tono jau daugiau, kad tikiuosi bus normaliai šalto tono. Ir tiks labiau prie mano lūpdažių, kuriuos aš turiu. Štai kaip jisai atrodo ant rankos. Ir tai spalva yra 02. Tai va. Add to the list a lip liner under the, not under, named, no, taip va, to the lip liner category, add a new product called Kiko and include it in the future shuffle. Tai štai, dabar vėl jisai galvoja, kodėl jis toks lėtas? Tai va. Na, jis dabar galvoja. Ieško lip liner kategorijos. Ne, kaip jis rašo čia, kaip ir nerado. It seems like I can do more advanced data analysis right now. Please try again later. Galbūt aš vėl savo prisidariau reikalų mėgindama daryti su ChatGPT ir AI savo kosmetikos stalčių šiemet. Tai va, bet žinokit, AI metai šitie yra. Taigi, mes dabar esam okay. I am ready for February makeup list reveal. Vėl jis dabar galvoja. Tai jau, kol jisai galvoja, iš tikrųjų, labai greitai. Labai greitai, oi, čia žinokit, dabar aš spjovė greitai, bet jisai vėl, karočią, nusišneka, nes jisai dasyk įrašė kaip concealerį ir kaip highlighterį. Ir aš neturiu nei to iš dasyk. Tai ar turiu? Dabar jau net pati jaučiuosi pasimetusi, bet atrodo neturiu. Ne, tikrai neturiu. Ir tuo pačiu dabar pastebėjau, kad dar ir lip tinto kategorijos nėra. I don't have any products, any sick products in either concealer or highlighter category. As well, lip tint is missing from
from the list. Ne, nu tikrai, čia žinokit, antras mėnuo ir vėl kažkokias bezbrazės vyksta. Dabar aš iš naujo padarysiu vasarį ir įtrauksiu šitas... Yes, please. Jeigu ir kovas yra toksai, aš pasiduodu ir mes daugiau su ChatGPT, nebedarysim. Kosmetikos stalčius. O, tai jis dabar nusprendė concealeris Inga. Aš neturiu Ingos concealerio irgi. Sustabdžiau filmavimą, kad išsiaiškinti su tuo ChatGPT, nes vis tiek grybą pjauna ir kitaip čia redaguosiu 5 valandas. Tai, žodžiu, galiu pasakyti, kad šią mėnesį aš dabar išrinksiu tas kategorijas, kaip jisai pasakė, o tas kategorijas, kur jisai vis dar nusišneka, nes netgi paskutinės 10 minučių aš mėginau sakyti, čia tas yra tas ir tas, akivaizdu, nežinau, man galbūt reikia tą failą perdaryti ir dar kažkaip tai iš naujo įkelti, kai jisai geriau jį suprastų, nes visiškai grybą pjauna 3 kategorijose. Tai maskuoklis, highlighteris ir akių pravedimas. Ir net jeigu aš jam sakau, kad ne, jisai vis tiek daro savo ir jeigu aš jam tada pasakau, šitie produktai yra šitą kategoriją, jisai juos kartoja su sausio mėnesiu, kaip vėlgi pirma taisyklė buvo, kad produktai turi nesikartoti. Tai va, kaip mes jaučiame su šituo dirbtiniu intelektu, atims darbus, dieve tu mano, kaip išgyvensim. Žodžiu, tai dabar bandau eiti, sakau, pagal tą sąrašą, kaip jisai buvo. Pačioj pradžioje atsisuksiu patį pirmą ir tada jo, pataisysim tai, ko trūksta. Taigi, mano sąrašas prasideda nuo primerio, kurio neturiu. Mūsų pudra yra labai smagu. Voga. Tai štai mėginsime šitą naujieną man. Tada mūsų sausa pudra yra Clio. Tai akivaizdu, vasarį mes turėsime tokį labai gaivų veidą. Tas mano Clio padarysiu dabar taip paprastai. Tai toksai mažiukas pudriukas, iš tikrųjų tokios, na, koreguojančios pudros. Tai yra faina ir tas švietėjimas jos yra pakankamai natūralus. Concealeris, again, vien tik dėl to, kad aš jos turiu daug, tai aš naudosiu, ir jisai nusišneka, aš naudosiu Diorą toliau, kad neatidarinėti naujo, pagal seną logiką. Taip, tada bronzantas šio mėnesio yra mano senas geras Too Cool for School, grįžtame prie šito ir vėlgi žiūrim, kokį čia baigimai progresą galime mes jo padaryti, nes nedaug yra likę. Taip, tada skaistalai Flower Nose, tai vėlgi geras dalykas vien tik dėl to, kad tai yra vieni iš tų kvepalų skaistalų, ties kuriais noriu apsispręsti ir aš noriu juos pasilikti, bet kaip visą laiką Flower Nose yra tie, kuriuos tu turi dėl pakuotės. Bet manau, turėčiau užsisukti, nes jo galima šiltesnį, tokį šiltesnį, čia tokių rožinį. Tai jo, gerai. Šitie yra mūsų skaistalai. Tada šešėlį, kaip šešėlį, jisai išrinko Espor. Ir čia va, kur prasideda, kur aš nesu tikra. Aš nežinau, aš turiu Espor šešėlius. Turiu? Ar aš turiu Espor šešėlius? Kas žino? Nebus čia dar viena kažkokia nesąmoninga kategorija. Nes kas čia yra Bibija. Clio, Dasikas, Šikoras, Čemo. Nežinau, kad aš neturiu Esporo paletės. Tai dar viena kategorija, kurioje jisai nusišnekėjo. Tai gerai, jau paletę, tai reikia tikrai, kai jisai išrinktų. Tušas, irgi. Ingos turėjo būti, bet mes ant tokių peštuko neturim. Ne, visiška nesąmonė, čia šitas mėnuo, net nežinau, ką daryti. Taip, atsinešiau kompą, kad atsidaryti tą sąrašą, nes belenkas iš tikrųjų. Ir, manau, darysime šį mėnesį taip, nes
reikia kažkaip išspręsti tai, kad aš sakysiu tiesiog telefono galbūt netgi Gemini, ChatGPT nenoriu matyti jau šiuo metu, kad man pasakytų skaičių ir aš tada kaip sąraše turiu išvardintus produktus, aš tiesiog pagal tą skaičių pažiūrėsiu, kas tai yra. Nes, jo, sakykim, veido produktus, sakykim, kad turim, bet visa kita tai visiška nesąmonė. Tai taip, sekanti kategorija, tas, kurią mes čia buvom užstrigę, yra antakiai. Pick a number from 1 to 2. Tai numeris 2 yra Daiso, kas yra tas pats, kas ir sausi. Bet kaip aš sakiau, jau tiek to. Tada akių pravedimas yra sekanti kategorija. Pick a number from 1 to 10. Would you like me to use it for a game or a math problem? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 yra Shiglam Subliminal. Kad ir kuris tai būtų. Tai yra šitas ir jisai yra tas toksai žalsvas, nevioletinis, kurį turiu. Sekanti kategorija yra tušas. Tušas turiu tik tais 2, Lancome ir Mary Kay, tai tiesiog tęsime su Mary Kay. Ir šešėlių paletės, va, čia dabar įdomi kategorija. Ir šešėlių paletės aš turiu 23, nes 24 dar netygo pas mane. Pick a number between 1 and 23. 14. Would you like me to pick another one? Gerai. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yra Pat McGrath Daring Desire. Man nauja paletė. Ir jo Daring Desire toksai Valentino. Šitą paletę. Labai tinkamas Valentino mėnesiui. Argi ne? Štai kaip jinai atrodo. Super. Labai laiminga. Tai tada sekanti kategorija yra Single Eyeshadow. Ir aš jų turiu dafiga, kas yra 36. Tai draugelį mano. Pick a number between 1 and... How can I help you? Would you like me to start a timer? Pick a number between 1 and 36. 22. Would you like me to pick another number? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. TF Beige. Kas yra TF Beige? Aš neatsimenu, kas yra TF'as. Kas yra TF'as? Ką aš žodinau? Too Faced. Too Faced yra ką aš žodinau. Tai būtų štai šita spalva, kuri yra labai labai graži. Jo, šita spalva. Ir jinai turi tokio lengvo, labai gražų švitėjimo. Labai laiminga. Šitas čia. Super duper. Tada sekantis yra lūpų pieštukai, kuriuos dabar jau turiu 4. Ar ne? Tai prieš tai ChatGPT man davė naują pieštuką mėginti. Tai manau naują pieštuką ir bandome mes šį mėnesį, kur aš jau jį padėjau. Taip, naujas pieštukas. Ir tada lūpdažiai, jau vienu mažiau. Tai viso 6. Ar ne? Tai skaičiuojam... Oi, užakiniau telefoną. Bet jo, žiauriai su tom technologijom. Aš nežinau, ar čia man taip... Ar tos technologijos tokios? Nu, alio. Ką čia galvoji? In early 2026, the technology... No. Pick a number. Stop.
Pick a number between 1 and 6. 4. Okay. 1, 2, 3 ir Inga. Labai daug Ingos akivaizdžių produktų turiu. Tai dabar Ingos lūpdažis irgi, manau, yra toksai pakankamai tinkamas Valentino mėnesiui ir dienai. Šita vadinasi spalva ne Flaming, Evening Rose. Ir jinai irgi yra tokia pakankamai, kaip ir tamsi, netamsi, bet tokia raudona. Ir labai seniai jo naudojusi, tik vieną kartą. Ir seniai. Taip, tai sekanti kategorija yra lip tintas ir kaip jau sakiau, dabar mano lip tintai su lip glossais, iš tikrųjų, nežinau, kadangi ChatGPT jau nusirašė, tai galimai gal šitą kategoriją galiu pasitaisyti, dėl to, kad, kaip ir sakiau, šitie yra lip tintai, ne lip glossai, ir aš juos turiu 2, tai kas reiškia, kad iš viso lip tintų aš turiu 7 ir tik tais 4 lip glossus. Taip. Tai lip tintai, man tik tais reikia šituos 2 irgi persikelti iš šito sąrašo galo. Puiku. Taigi, pick a number from 1 to 7. 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Biblija. Okay. Tai irgi toksai labai panašus iš tikrųjų į mūsų lūpdažį. Tas tintas, kur aš dabar nematau jo taip greitai. Taip. Ir tada, kaip ir sakiau, 4 blizgiai. Pick a number from 1 to 4. 3. Would you like me to use this number for a game or a random choice? Nu, palaukit, aš nežinau, kodėl ten buvo 6. 6 lip glossai. Ai, ne. Aš tai dariau pagal skaičių. Čia visiškas feilas šitas video. Aš dariau iš to skaičiuose pagal tai, kiek aš iš tikrųjų turiu produkto, bet pagal metų targetą nei tą stulpelį pasižiūrėjau. Ok, tai nesvarbu. Paskutinė kategorija taip pat taip. Pick a number from 1 to 10. 7. Would you like me to use this number for a challenge or a quick decision? Tai palaukit, net 10. Ok, turėtų vis dar būti, turėtų vis dar veikti. Nes 2 nuėmiau, turiu 10, 2 nuėmiau 8, ok, 7 vis dar tinka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, 9. 9, nu, jo, 7. Viskas, man jau viskas šitas filmavimas, tai žodis 7, tai buvo Victoria Beckham. Tai vėlgi, jeigu pažiūrėti mūsų šio mėnesio visus lūpų ar ne produktus, tai kaip ir sakau, aš manau, kad jie visai kartu tarpusavyje neblogai derės. Nors vat, lūpų produktai šį mėnesį kaip tyčia tokie truputėlį šiltesni. Ne? Ir blizgis. Tai štai, čia turime Kiko pieštuką, Bibija tintą, Ingos lūpdažį ir Victoria Beckham lip gloss. Tai jeigu ne lūpdažės, vis šitie 3, aš manau, super tinka, plius minus ne tarpusavėje. Nors šitas matosi šiltesnis yra, kad palyginu su pieštuku, bet manau nieko tokio. Na ir jau lūpdažis. Gražus ir raudonas Valentino dienai. Bus man. Viskas, atrodo, baigiam, dievulėlių, negaliu patikėti, kad baigiam, nes visiškas chaosas ir kosmosas. Čia šitas stalčiaus išsirinkimas buvo ir akivaizdu, kad
aš jau su ChatGPT, kaip jisai ten dabar yra, viskai ištrinu ir nedarysiu to kovo mėnesio, taip greičiausiai įkelsiu failą, pažaisiu, paeksperimentuosiu, pažiūrėsiu, ar jisai normaliai daro tuos pasiūlymus, viskai ištrinsiu ir vėl pradėsiu iš naujo, nes jo technologijos blin. Bet kokiu atveju, tikiuosi, kad buvo smagu žiūrėti šitą mano kančią, renkantis mėnesio stalčių. Jo, kad buvo smagu, pasijaukėt. Ir jo, ačiū, kad žiūrėjote, pasimatysim kito video metu.